Labas vakaras, mėly televizijos žiūrovai. Labas vakaras, taip gausiai susirinkę čia studijoje mūsų šio žaidimo svečiai. Šiandieną mūsų eteryje, mūsų laidoje super klubo žaidimas. Bet super klubo žaidimas šiandieną bus šiek tiek kitoks. Kodėl? Kaip pamenat, prieš tai per visą super klubo gyvavimo istoriją iškrito, pasitraukė iš klubo net 4 poros. Deja, galiu pasakyti, kad pasitraukė ir 5 pora, kuri deja iš klubo buvo tiesiog išbraukta, nes per daug kartų praleido taip ir ne žaidimus superklube. Jie su tuo mielai sutiko ir paprašė, kad jų vietas užimtų kažkurie 2 iš tų 8 pasitraukusiųjų. Taigi šiandieną tiems, kurie kadaise buvo superklube ir turėjo nelaimės iš jo iškristi, suteikiamas vienas šansas. Šiandieną jie sėdės prie stalų, kausis tarpusavyje ir pora nugalėtoja pateks į superklubą. Bet, kadangi tai yra tik jų šansas, šiandieną mes nedalinsime jiems jokių prizų. Šiandieną jie paprasčiausiai loš dėl teisės grįžti į superklubą. Tai yra labai paprasta ir logiška, kadangi superklubas yra, kaip sakant, elitinių žaidėjų tokia vieta susirinkimo ir į jį norint sugrįžti, reikia ne tik laimėti daug prizų, bet svarbiausia pademonstruoti pakankamai daug žinių ir nuovokumą. Manau, kad šiandieną tikrai audringais plojimais mes pasitiksime tuos žaidėjus, kurie pakankamai gerai pažįstami yra tiek čia sėdintiems, tiek sėdintiems prie televizorių ekranų. Pirmoji pora iškritusi iš superklubo buvo Rima Šatkutė ir Aleksandras Papšys. Šiandieną jie prie baltojo stalo. Labas vakaras, Rima. Labas, Aleksandrai. Džiaugiuosi vėl matydamas jūs. Ar labai bijote? Normaliai bijote. Turbūt praėjo tie laikai, kai eidavot nebijodami. Dabar vis tiek šiokia tokia pauzė. Ar tikitės grįžti? Viltis, kaip sako, viltis, motina. Bet... Taip, motina. Ar norit to? Labai. Labai. Kažkaip Rimos entuziazmas toks, kaip ir visą laiką, ir optimizmas didesnis negu Aleksandras, toks buvo tylenis mūsų. Na, žmogus didelis, toks šiek tiek lėtesnis, ir Rimo tokia mažesnė truputėlį. Kągi, labai tokia šauniai išbalansuota pora, kuri deja turėjo pasitraukti iš superklubo. Gal pamenat, kam jūs pralaimėjote? Pamenu. Kam? Rolandui ir Mantui. Tai būtent tie, kurie laimėjo automobilį, Škoda Felicija, ir po to nugalėjo jus. Fantastiška sėkmė. Na gerai, o dabar dar viena pora, kuri pasitraukė iš superklubo antroji. Tai Gediminas Radvila ir Henrikas Vaitiekūnas. Šiandieną prie juodojo stalo. Atsitiko toks nenumatytas dalykas, kad ponas Henrikas Vaitiekūnas, tikrai degdamas noru dalyvauti šiame žaidime, turėjo išvykti į komandiruotę užsienyje, kiek žinau, dabar jisai Švedijoje. Ir mes pasitarę su klubo nariais nusprendėme, kad tai porai šiandieną atstovaus vienas Gediminas Radvila. Jis žais už 2, galės 2 kartus iškristi. Viskas taip pat kaip ir poroj, tik kad žais vienas. Ir manau, kad būtų labai šaunus surprizas ponui Vaitiekūnui, jeigu jam grįžus ponas Gediminas pasakys, mes vėl superklube. Taigi, linkiu sėkmės ir juodajam, ir baltajam stalui, kadangi tai jūsų dar vienas, tikiuosi, ne paskutinis šansas. Sėkmės Rimai, Aleksandrui ir Gediminui. O dabar dėmesio. Turbūt klubiečiai šituos visus dalykus jau žino, kad labai labai svarbu, kokiagi bus tema. Šiandieną aš pasakęs temą, manau, nesuteiksiu pranašumo nei vienai porai, nes šios ryties specialistai mes esame visi lygiai tokie pat. Kadangi jūsų kelias į superklubą ir iš jo, ir dabar į jį atgal, buvo ne tik rožėmis, bet ir akmenim grįstas, ir tie akmenys kartais kaudžiai užgaudavo kojas, mes ir nusprendėme šiandieną pakalbėti apie akmenis. Šiandieną mūsų žaidimo tema yra akmuo. Paprasčiausias akmuo. Ne jo rūšis, ne dar kas nors. Visi atsakymai vienai arba kitaip susijęs su akmenimis. Šiandieną mes mėtysim akmenis į jūsų proto daržus. Ir pažiūrėsime, ar per vasarą ir per tą laiką, kol jūs nežaidėte superklube, juose nepriaugo pikdžolių. Taigi,
Pirmieji pradeda baltasis stalas. Rima ir Aleksandras. Mūsų tema yra akmuo, akmenys. Ir pirmasis klausimas. Dėmesio. Kiekvienas atsakymas pro šalį, kiekvienas šūvis pro šalį gali turėti lemiamą reikšmę. Taigi, kūrinys. Literatūros kūrinys? Ne. Gal lietuvių filmas? Ne. Dailės kūrinys? Ne. Daina? Taip. Stok ant akmenėlio. Jau atsakymas. Stok ant akmenėlio! Tai yra lietuvių liaudies daina. Ir svarbiausia, atsakinėjant šį klausimą, buvo išsiaiškinti, kokios rūšies kūrinys. Tai buvo Stok ant akmenėlio. Na, jūs jau stojot pirmą žingsnį ant to laiptelio. Gal dabar ir užtrauksim tą dainelę? Pone Gediminai. Tai truktelkit. Stok ant akmenėlio, sėski ant žirgelio, jos įmūdo į ganiklą ganyti žirgelių. Nu, mes jojame į antrąjį raundą. Taigi mes pasidarę su klubu mylėti televizijos žiūrovų, sprendėme, kad visgi labiausiai šiame raunde pasisekė ponui Henrikui Vaitiekūnui, kuris štai sėdi, bet jo labai nesimato. Ir dėmesio antrasis klausimas. Labai greitai baigėsi pirmasis raundas. Na, tikiuosi, kad baltieji įstengs išlyginti rezultatą ir norėčiau, kad mums visgi prireiktų trečiojo klausimo, kuriame ir vienas ir kitas stalas pademonstruotų, ką jie sugeba. Matavimo vienetas pradeda pirmaujantis juodieji. Lietuvių? Taip jis buvo šis vienetas ir Lietuvoje. Prašau. Ar pavadinimas beveik sutampa su šiandieninės temos pavadinimu? Šio matavimo vieneto? Taip. Taip. Akmuo. Akmuo. Buvo toks lietuvių. Matavimo vienetas akmuo. Buvo. Svoris. Koks tai? Masės. Svoris. Tiksliai. Kiek? Tiksliai neatsimilu, jeigu neklystu apie 30 kažkelis kilogramų. Iš dviejų padalinkit. Apie 15-16. Žinomas nuo 13 amžiaus. Matavimo vienetas. Maždaug 40 lietuviškų svarų, tai yra 14-15 kg. Ir jų buvo skaičiuodavo šiuo vienetu vašką, rugius, pakolas, mėsą ir taip toliau ir panašiai. Tai akmuo! Akmuo! Na, gal kam nors ir nežinoma šis matavimo vienetas, bet manau, kad aiškinantis per mūsų šiandienos žaidimo temą, labai nesunkiai galima įsiaiškinti. Dabar jūs dainuosit. Nebent pamėtit galim. Pamėtit. Net jūs jau įmetėt vieną akmenį, vat šitą, būtent į Gedimino Radvilos ir Henriko Vaitiekūno daržą. Ir mums prireikė trečiojo raundo, išnešamas baltas gaubtas ir vienas vienas. Taigi, mėlėjai, trejusiai žiūrovai, iš tiesų kaip reikėjo laukti. Kova tarp buvusių kolegų, dabar konkurentų ir priešininkų, užvirė ne jokais. Ir viskas sprendžiama štai būtent šiame raunde. Po baltų gaubtų yra kažkas, kas yra susiję su mūsų žaidimo tema. Mūsų tema yra akmuo, akmenys ir taip toliau. Tie, kurie atsako, keliauja į finalą. Ir ką gali žinot, galbūt ten žengs tą mažą žingsnelį atgal į superklubą. Kol kas jums reikia žengti į finalą. Prašau, kas čia yra? Ar tai izoliacinė statybinė medžiaga? Iš dalies taip, galima pasakyti, kad tai taip. Iš dalies? Ne, nu taip. Akmens vata. Kas? Akmens vata. Akmens vata. Akmens vata. Aš manau, kad labiausiai nepasisekė Henrikui Vaitiekūnui. Čia yra akmens vata. Štai. Čia yra akmens vata, kurią aš kaip sėkmės talismaną dovanoju baltajam stalui. Taigi, mėlėti ir vizijos žiūrovai, man tikrai gaila dėja. Pone Gediminai, jūs žengėte tą pirmąjį žingsnį. Ir po to tuos du teisingus žingsnius žengė baltieji. Su kuo jūs labiau norėtumėt žaisti finale? Su kuria pora?
ir svarbu su mes super finale norėtumėm pažaisti. Norėtumėm žaisti super finale. Gerai, viltis jūsų motina. Rima Šatkutė ir Aleksandras Papšys pirmojo pusfinalio nugalėtojai. Jie keliauja į finalą. Taigi, mėly televizijos žiūrovai, pirmoje pusfinalio pora nugalėtoja jau laukia finalo. Finale jie susitiks štai būtent su šio antrojo pusfinalio pora nugalėtoja. O šiame pusfinalyje mes matysime jau pilnų sudėčių dvi poras. Trečioji pora iškritusi iš superklubo – tai Vytautas Danilevičius ir Mantas Masilionis. Labas vakaras. Savės. Kaip savijota? Pakylėta. Pakylėta. Aišku, tokios kėdės sėdint. Jeigu atvirai, ar tikitės grįžti į superklubą? Visada. Visada. Nuo pat iškritimo tikėjausi ir toliau tikėjausi. Taip, šiandien jūs turite būtent šį šansą. Kaip reagavo jūsų artimieji, draugai, pažįstami, kai vieną kartą pamatė, kad jūs pralašėt ir turėjot pasitraukti? Verkė, užjautė. Verkė, užjautė, nešė vainikus, gėlės. Taip. Taip. Ir raudojo priekmenėlio. Priekmenėlio? Taip. O man tai? Nekreipiau dėmesio. Tai nekreipiau dėmesio. Bet vis tiek kažką sakė artimieji? Tai sakė. Sakė. O ką sakė, turbūt gyrė? Taip. Na, man tas turbūt niekam nebeslaptys, visi gerai pamena tas puikias akimirkas, kai jisai ne tik laimėjo Škoda Felicija, bet puikiai sužaidė su Rolandu Radvilavičiumi, jie pateko į superklubą. Ir drąsiai galima pasakyti, kad turbūt tai tu, ko gero, geriausia, pernai metų sėkmingiausia bent jau pora. Ir dėja, vieną kartą reikėjo paragauti ir to kartėlio pralaimėjimo, kai teko pasitraukti iš superklubo. Šiandieną jūs turite šansą šią klaidą ištaisyti, bet jums teks žaisti taip pat ir savo buvusius kolegas. Ir tai bus pora, kuri taip pat, kaip sakant, na, kuriai nereikia kišti pirštų į burną, nes nu kas. Taip, Vidas Packevičius ir Liucijus Ambraška. Labas vakaras. Labas vakaras. Aišku, neklausiu, ar tikitės laimėt, visi šito tikisi, visi šito nori. Ar pamenat, prieš ką pralaimėjot? Išnyko iš atminties. Jaudinasi, matau, Liucijus Ambraška labai jaudinasi. Mes pralaimėjom tai porai, kuri paskui pralaimėjo finale. Mes pusfinalyje pralaimėjome ir ta pora, prieš kurią mes pralaimėjome, irgi pralaimėjo. Tie, kurie pralaimėjo ir nelaimėjo, tai pralaimėjo paskui iškrito. Taip, aš supratau. Man viskas aišku. Na, kaip rodo praktika, jeigu klubo pora, žaisdama su trijų žaidimų nugalėtojus, laimi pusfinalyje, jinai laimi visą žaidimą. Visos šios keturios poros dėja pasitraukė iš kovos pačiam pirmajam pusfinalyje, taigi ir Liucijus ir Vidas neišimtis. Tai ką, Vidas iš Klaipėdos, Liucijus iš Kauno. Vilnius. Vilnius ir Kaunas. Taip. Vilnius, Kaunas, Vilnius, Kaunas. Gal norit susikeisti, kad būtų Kaunas prieš Vilnių? Nu, jeigu prieš Vilnių. Vis tiek, grinos vilnietiškos poros nebus. Teisingai, visi maišiai Klaipėda. Gerai. Mūsų tema yra akmuo, akmenys. Mes šiandieną, kaip minėjau, mėtysime akmenys į jūsų daržą. Aš jokių būdų nenoriu pasakyti, kad laikau akmenį užantyje, nes neturiu nieko prieš nei prieš vieną, nei prieš kitą porą. Paprasčiausia, jūs turite tikrai labai didelį norą patekti į superklubą, bet jūs esate keturios poros, o ta skilutė, pro kurią reikia pralysti, tokia maža, kad telpa tik viena vienintelė. Ir po šio pusfinalio viena pora iš jūsų dėja turės pasitraukti. Taigi, mūsų klausimas, pirmasis klausimas antrajame pusfinalyje. Literatūros kūrinio pavadinimas. Prašau. Ar tai yra pasaka? Ne. Ar tai Martinkaus kūrinys? Ne. Tai lietuvių rašytojo kūrinys? Ne. Literatūros kūrinys. Ar čia vengrų rašytojo kūrinys? Ne. Europiečio kūrinys? Taip.
Štai poros taip pasišaudė tos variantus, kuriuos žinojo, buvo sugalvoję, patikrino, ne tie. Dabar jau bandysim žaisti normaliai. Ar pagal tą kūrinį yra pastatyta opera ar baletas sukurtas? Taip. Šitą, aš spėju. Spėkit. Taip. Rusiškai skamba gražiau, kaminai cvetok, tai lietuviškai akmeninė gėlelė. Akmeninė gėlelė? Taip. Klausė Danielevičius Vytautas, ar tai pasaka? Aš sakiau ne, akmeninė gėlelė yra pasaka. Liucijus Lambraška iškrenta ir tai pirmoji juodojo stalo nesėkmė. Tikėtumės, kad paskutinė, prašau. Prašau. Taip. Čia yra italų kūrinys? Ne. Tai nelietuvių kūrinys? Ne, nelietuvių. Tai vakarų Europos rašytojo kūrinys? Ne. Rusų? Taip. Taip, tai 20 amžiaus rašytojo kūrinys? Ne. Filmas to kūrinio vadinimo ir pastatytas? Taip. Meninis filmas? Taip, taip. 19 amžiaus rašytojo kūrinys? Taip. Ne. Tas filmas 80 metais ar anksčiau? Anksčiau. Tame pavadinime yra žodis medis? Medis? Ne. Tas kūrinys susideda iš vieno žodžio kūrinys? Ne. Tai yra romanas? Ne. Šitam kūrinį žodis akmuo yra tiesiogiai? Žodžio akmuo nėra. Tame kūrinėje, to kūrinio pavadinime yra žodis akmeninis? Taip, taip. Prašau. Jau pirmajame antro pusfinalio raunde įtampa pasiekė kulminaciją. Taškas kabo ore. Antras žodis daiktavardis? Taip. Tai 19 amžiaus pradžios kūrinys? Taip. Įtampa taip ir tvyro studijoje. Manau, kad televizijos žiūrovų, kurie sėdė prie televizijos ekranų, taip pat ją jaučia. Aš siūlau lygiasias. Mes dar norim paklausinėt. Gerai, bet kokias klausė vietas stalas. Šitam filme pagrindinio vaidmenio atlikėjas gyvas dabar dar? Ne. Ar tai yra Puškino kūrinys? Taip. Na, dar ne. Prašau, dabar jau tai lieka tik pasakyti. Antras žodis, galima klausyti? Galima. Ne širdis? Ne. Tai yra pjesė? Taip. Ne taip, ne vadinama. Lyginai. Antras žodis... Turiu meni, ar ne ginklų pavadinimo rūšis? Ne, ne. Ar antras žodis reiškia tam tikrą, kaip čia pasakyti, to žodžiu galim pavadinti žmogų? Taip. Akmeninis riteris. Akmeninis riteris. Be abejo, riteriu galima pavadinti žmogų, bet taip negalim pavadinti Puškino kūrinio. Tai ne akmeninis riteris. Vienas, kol kas prie stalo lieka po vieną kiekvienos poros žaidėją. Dabar aš vėl siūlau lygiasis. Pasitart galima, sutinka? Pasitarkit. Sutinkat ar ne? Sutinka. Baltieji priversti sutikti, juodieji taip pat. Ne, šiandieną prizų dėja nėra. Paprasčiausiai mes paklausime kažko iš publikos. Štai berniukas, mergaitė kelia ranką. Sakyk. Akmeninis karžygys, labai gražus variantas, dėja ne. Na, prašau, ponė. Akmeninis svečias, bedėjo, bravo. Akmeninis svečias tai yra Aleksandro Puškino mažoji drama. Viena iš to
daugelio mažų dramų, kuriomis Puškinas pradėjo tą kaip ir tokią atskirą literatūros žanrą. Tai buvo mažoji drama, Akmeninis svečias. Jeigu aš neklystu, šis filmas buvo pastatytas gerokai anksčiau, kaip viena iš novelių, ir jame vaidino dabar jau amžinatilsį Vladimiras Visockis. Pagrindinio vaidmens atlikėjas, deja dabar jau miręs. Taigi, Akmeninis svečias, ar žinojo šitą variantą? Ne. Negirdėtas. Taigi, Akmeninis svečias. Na kągi, aš dabar kviečiu prie Baltojo juodo stalo vėl pasisvečiuoti antrasias porų pusės ir mes keliaujame į mūsų šio žaidimo antrąjį raundą. Na štai dabar jau pradės juodieji, rezultatas 0-0, bet jūs pradedat ir turit šiokį tokį pranašumą. Sporto šaka. Prašau. Ar šita sporto šaka surišta su galiūnais? Na, aš pasakyčiau, kad kiekviena sporto šaka susijusi su galiūnais. Tiesiogiai su galiūnais. Taip. Jūs jau spėjat. Taip ar ne? Ne. Ne, prašau. Ar toje šakoje sporto yra metamas akmuo? Taip. Tai yra akmens metimas. Metimas. Kokia tai sporto šaka? Tai yra vien... Padėti du strypai ant jo vamzdis ir reikia permesti kuo aukštį. Tai čia metimas į aukštį. Ne, yra šitas... Per galvą. Tai yra, reiškia, tose galiūnų varžybose, aš nežinau, tiesa, kokios masės akmenį naudoja, bet yra metimas akmens... Paprastai tai yra 25 kg, bet tai yra rungtis sporto, ne šaka. Sporto varžybų rungtis. Bet galiu jūs nudžiuginti, kad vienoj šaly ši sporto šaka yra nacionalinis sportas. Škotijoje, tai yra akmens metimas. Škotijos nacionalinė sporto šaka yra akmens metimas. Na kaip taip galėjo prašauti pro šalį juodasis stalas, jie visko paklausė, daugiau neliko ko klausinėti, reikėjo tik spėt ir dėl savo šansų išleido. Kaip ir kažkada, jums tenka dėja pasitraukti, nors sveikinu Mantą ir Vytautą, jie keliauja į mūsų šio žaidimo finalą. Užjaučiu Liucijų ir Vidą, jie dėja pasitraukė iš mūsų kovos, o mes į finalą. Taigi, mėlėkai visi žiūrovai, šiandien iš tiesų gal nelyja prizais ir pinigais mūsų žaidime, tačiau įtampa iš tiesų tvyro milžiniška, nes dabar viena pora, kuri nugalės finale, štai pažiūrėkit, kaip rankas laužo Rima Šatkutė, gražo, kaip išleidusi mylimą į karą, pradės pirmiausia baltasis stalas. Kadaise, Rima, tu turėjai pasitraukti su Aleksandru iš klubo, nes jūs nugalėjo Mantas Masilionis ir Rolandas Radvilavičius. Dabar prieš jūs sėdi tik vienas Mantas. Ar jaučiat kokį nors tokį pakilėjimą, kaip lietuviai jugoslavams, taip, vat, duosim dabar mes jau. Yra kažkas tokio, taip? Šiek tiek. Šiek tiek. Galit tiesiog taip prieiti ir... Paskui. Taigi, man tai ir nebus gėda antrą kartą mums kreusti damą. Gėda, bet labai norisi. Štai tokie jaunieji džentelmenai. Na kągi, linkiu sėkmės Vytautui Mantui, taip pat Rimai ir Aleksandrui. Finalas. Tema – akmuo. Akmenys. Ir pirmiausia, prieš tą klausimą, čia kiek patiems įgumą, pasinervinkit. Surprizas. Ta pora, kuri šiandien nugali finale, patenka į superklubą. Automatiškai, pistoletiškai ir visai kitaip. Ta pora, kuri pralaimi finale, tame mūsų žaidime, žais su trijų prieš tai būsų žaidimų nugalėtojais. Ir jeigu jie ten nugalės, jie taip pat pateks į superklubą. Taigi, netgi pralaimėjusi kažkuri pora finale, dar nepraranda paskutinio šanso. Tik tiek, kad
laimėjusi su auksiniais taškais, kaip įprasta vadinti, patenka į superklubą, o pralaimėjusi dėja turės tenkintis dar vienu šansu. Taigi, Vytautas Danilevičius ir Mantas Masilionis prieš Rimą Žitkutę ir Aleksandrą Papšį. Klausimas. Filmas. Prašau. Ar to filmo pavadinime yra žodis laikas? Ne. Ar tai lietuvių filmas Vaižganto romano ekranizacija? Kad lietuvių filmas taip. Bet tai yra gerai. Lietuvių klasikos ekranizacija. Na, nepasakyčiau. Nors, tiesą pasakyt, nežinau, aš apie tą filmą taip jau, sakysim, gal per mažai perskaičiu, bet tai yra lietuvių filmas. Akmuo ant akmens. Jau spėjat. Kodėl? Iš pirmo reikia. Iš pirmo? Jau praleidau vieną kartą. O jau iš pirmo neišėjus. Kaip nors. Na taip, jūs stokant akmenėlio praėjo, taip savo šansą praleidėjo, tai paskui ponas Radvila čia dainavo visą kitą, bet dėja matyt to dainavimo neužteko. Kieno tai yra ekranizacija? Ne, bet dabar, aš galiu klausyti. Užkrito dabar, negaliu pasakyti. Vaižganto. Atrodo, kad Vaižganto. Taip, Vaižganto ekranizacija. Ir kas režisierius? O, nežinot, Vabalas, neužskaitysim. Atrodo. Kas? Vabalas. Tada užskaitysim. Vabalas, tai filmas, pasakytas 1991 metais. Akmuo ant akmens! Akmuo ant akmens! Taip. Ir juodasis stalas laimi pirmąjį tašką finale. Ir ranka pasiekiama svajonė sugrįžti į superklubą. Čia jūsų talismanas, akmeninė vata? Taip, taip, taip. Labai gerai. Jinai. Linkiu sėkmės. Jūs turite talismaną? Neturit. Tokį truputėlį aš. Mes jau uždirbam. Aš irgi, kad nors tokio va, geltono jums duosiu, palaikykit, kad nervinatės. Taip, neakmeninis. Neakmeninis, bet niekas toks guminis. Toks akmeninis. Akmeninis. Guminis akmuo. Taigi, dabar Vytautui ir Mantui reikia pasitemti, jų laukia dar antrasis, galbūt ir trečiasis raundas. Vienas nulis, pirmauja judėja, jie pradės antrąjį finalo raundą. Sėkmės jums! Lyg ir sveikina mūsų finalo nugalėtojus, kuriais kol kas daugiau šankų turi tapti Rima ir Aleksandras. Bet, manau, kad baltieji, pamenu, taip jaunatiškai užsispyrė, niekad nenuleisdavo rankų ir dabar jie kovos iki galo. Mūsų tema yra akmuo, akmenys, jums reikia pasakyti, paminklas. Prašau. Klausimas vertas. Finalą. Tai paminklas stovintis Lietuvoje ir skirtas kažkokiam Lietuvos veikėjui konkrečiam? Ne. Ar tas paminklas pats didžiausias Lietuvoje? Taip, savo srity, taip. Spėjom. Spėjot. Visi sulaiko kvėpavimą, ypač juodasis stalas. Spėkit. Tai puntukas. Puntukas. Ne. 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 Tikrai ne. Puntukas nėra didžiausias. Ir Mantas Masilionis dėja pasitraukė iš šio žaidimo. Iš finalo antrojo raundo palieka vieną Vytautą Danilevičių. Kol kas kamuoliukas nepadėjo. Prašau, ar padėsiu jums akmens vata? Šis paminklas yra... Mosėdėje akmenų, vadinamoje akmenų sodyboje? Ne. Šis paminklas tai yra didžiausias Lietuvoje akmuo? Taip. Ir dabar jums reikia jį pasakyti. Tai yra geologinis paminklas. Geologijos paminklas. Didžiausias Lietuvos akmuo. Dabar jeigu jūs spėjate ir nepataikot, šis taškas atitenka judajam stalui. Dabar aš tiksliai neprisimenu. Dabar, jeigu spėjate ir nepataikot, jūs prarandat šį tašką. Nes jūs jau klausėt. Aš įspėjau antrą kartą. Jūs galite mėginti tampyt laimę už jūsų. Barstyčio akmuo. Kas? Barstyčio akmuo. Barstyčio akmuo. Taip. Taip, taip, taip. Aš kai sakiau, kad baltasis stalas nenuleis rankų ir kausis iki galo. Ir jie išlygina rezultatą.
Skuodo rajone, Barstyčiuose esantis akmuo yra pats didžiausias geologijos paminklas Lietuvoje, būtent pats didžiausias Lietuvos akmuo, tai yra Barstyčių akmuo, ar žinojot? Kai pasakė, taip iš karto, bet. Na kągi, atsitiko tai, ko matyt laukia visi, kurie sėdi čia salėje. Aš to labai norėjau, manau, kad to norėjo ir televizijos žiūrovai, kad prireiktų finale trečiojo klausimo ir tai bus baltas gaubtas. Klausimas bus pakankamai suktas ir sunkus ir ta pora, kuri atsakys į šį klausimą, tikrai bus verti patekti, sugrįžti į superklubą. Taigi, trečias raundas! Na, o trečią raundą pradės baltieji. Tai šioks toks pranašumas, nors kai yra baltas gaubtas, tai neteikia daug pirmenybės. Kas čia yra? Ta pora, kuri pasako, patenka į superklubą. Ar tas daiktas yra degus? Normaliam sąlygom. Jeigu jį pakaitinti. Tai kiek aš žinau, pakaitinti visi daiktai dega? Ne visi. Jeigu taip labai moksliškai šnekė, tai degimas yra... Pasikalba moksliškai kaip pačkarikas su ačkariku. Taip. Kada cheminė reakcija dalyvauja degonis? Ar šitas daiktas esantis pagaubtu gali degti degonį? Iš principo šitas daiktas turbūt pakaitintas galėtų degti, bet dabar su degtuku įkaitinantis neužsidegs. Ar to daikto pavadinime yra žodis anglis? Anglis? Ne. Ar tai yra įrankis? Ne. Tai ne įrankis. Ar ten yra maisto produktas? Taip, tai yra maisto produktas. Tai yra saldainiai jūros akmenėliai. Tai yra saldainiai jūros akmenėliai! Taip! Štai! Ne, klausimas buvo... Važinkitės dabar jau... Taip, šita vata jums padėjo iš tiesų. Na, sutikit, kad klausimas buvo suktas. Jo. Geras klausimas, geras, sutinkat. Vertas, kad būtų galima grįžti į superklubą. Ir šiandieną aš tikrai džiaugiuosi, kad vėl į superklubą